o mes kalbame su Jonu Drėma ir čionai šiandieną svečiuose. Štai gausinės, ne? Sveiki, jo, gerai. Gal bus patogiau, taigi ir skambant Jono muziką, beje. Galima duot pagrot. Ok, taigi Jonas Drėma visai neperseniausiai išleidęs savo mixtape While I'm Still 22. Ir mes, aš bandžiau prisiminti, kad kada paskutinį kartą va, tu pas mus buvai ir taip berods beveik lygiai prieš metus. Jo, beveik, man atrodo... Lapkritį praeitis metais. Jo. Taras. Tai vat, ir aš iš tiesų patokiai buvai pas mus laidoje. Nepaminu, buvau viename iš koncertų, gal tai buvo Erikos Jennings koncertas, gal kažkuris kitas, kur tave pristatė tikrų vardų, aš sakau, ne, jis Jonas Drėma. Ok, tai va, tai turėkite omeny, kad šitas žmogus turi du pseudonimus, du vardus. Pseudonimus, Drėma, man pata paaiškino, iš tikrųjų, tavo draugai, tai kuom skiriasi tavo tikroji pavardė nuo tos ale tikrosios pavardės? Nu, čia iš tikrųjų jokio nėra, ten triuko kažkokio per didelio. Aš vis tiek kaip būgininkas local scenoje, tai kaip gliaudelis, nu, nes tikras vardas ir pavardė. Bet kadangi su savo muzika vis tiek noriu labiau į tarptautinę gal rinką, okay. Eiti, tik liaudelis labai, labai sudėtinga pavardėlį. Teisingai mastai, teisingai viskas okay. Tai, o Drėma tai irgi nėra ten kažkokios mistikos, ten tiesiog iš mamos pusės senelio ir prosenelio pavardė. A, jo, man šį dar pasakai. Galvau, galbūt ten yra vis tiek pakastas šuo giliau su kažkokiu tai tavo alter ego, kur iš tikrųjų Drėma yra ten tarkim repas, o ten liaudelis yra nerepas, visą kitą. Nėra. Tiesiog mano artist name yra Jonas Drėma. Ok, mes prieš metus šnekėjome apie tavo tokį EP, labai puikų, beje, ir ten kur kūriniai su Daiva, su Cherry on Top, ir iš tiesų dabar pasirodė tavo mixtape'as ir vat norėjau pasiklausti iš tiesų, kodėl tai yra mixtape'as, nes, tarkim, mano kaip didžėjaus ta mixtape'o savoka yra vienokia, pas reperius ta mixtape'o savoka dabar dar yra kitokia. Tai kodėl tu vat pavadinai tą vat savo release'ą mixtape'u? Aš šiaip iš tikrųjų norėjau jį pavadinti taip, kaip jis ir yra beat tape'u, nes nu, ten iš tikrųjų yra tiesiog beat'ų rinkinys. Bet kažkaip, nežinau, man skambiau tiesiog. Mixtape. Atrodė, mixtape. Ir šiaip kažkaip vienas čia mano labai mėgstamų būgnininkų, kuris irgi išleido 2013 metais, man atrodo, išleido irgi beat instrumentalų tokį rinkinį, bet ten viskas gyvai yra sugruota, tai ir irgi pavadina mixtape'u, tai kažkaip aš pagalvojau, kad čia tos savokos labai jos nekonkrečias. Ok, mano atveju, tarkim, jeigu didžiai rašo mixtape'us, vis tiek tai yra na, sumiksuoti tam tikri bitai, plokštelės su galbūt tam tikrais reperių laivais ir panašiai, bet kai kurie reperiai tiesiog vat, pas mus, kaip buvo laidoje, sakė žinot, nu, tai dar ne albumas. Mhm. Tai dar ne albumas, jo, mes vadinam tą mixtape. Ir tu užsiminėjai dabar vieną tokią dalyką, kad tavo vat, mėgstamas būgninkas išleido irgi vat, panašų dalyką. Bet pasi viskas gyvai. Kuom vat, skiriasi vat, tavo release'as, kaip kurtas jisai buvo tie visi bitai? Ai, tas būgninkas Chris Daddy Dave, jeigu kam okay. įdomu, labai, labai gera muzika. Jo, o mano šito mixtape'o beatai, jie labai yra samplinimo principu, aš juos visus kaip ir, nu, bent jau didžiąją dalį padariau. Tai didelė dalis proceso buvo samplinimas, arba aš iš pradžių įrašiau instrumentus tokia atseit specialiai bloga kokybė, kad nu, skambėtų okay. kaip vintažiniai, okay. Vintažinis kažkoks gabalas, ten 70-tų, 80-tų, kažkas tokio. Tada aš sukarpiau tuos savo nu, old school'inius atseit beatus ir pradėjau juos susimečiau į samplerį ir tiesiog lyg daryčiau bitą iš
samplindamas kitą gabalą. Kaip tu, tarkim, tą sendinai muziką? Ar nu, tai yra kažkoks tai super fokusas? Nes, tarkim, viena iš paskutinių, ką mačiau, tai yra vienas bičas, kuris padaro bytą arba gabalą vat, su kažkur reperiu, jisai po to įrašo į kasetę ir po to iš kasetės ripina į kompą vietą. Kad turėti tą. Koks tai tavo yra, galbūt, įdomus principas? Mano tai labai, iš tikrųjų, nieko ypatingo. Pavyzdžiui, aš visus baselainus įrašinėjau su tiesiog tikrų senų bosų. Orfėjus yra toks. Okay. Aš nežinau, tiksliai metų, gal 60 kažkelintų, šiam penktų, kažkas tokio. Žodžiu, aš buvau pasiskolinęs iš Domo Aleksos, bet dabar pats nusipirkau tokį patį. Okay. Ir radau iš skelbimuose. Cool. Tai jau vien iš to, kadangi jis labai turi tą senovišką garsą, ir tu jo net neįmanoma padaryti, kad jis skambėtų moderniai. Tai jau vien iš tų boso linijų labai, labai daug atsiranda to oldschoolinio efekto. Okay. Tada dėjau, man atrodo, truputį vinilo traškėjimo, bet ne visų trekų, ten gal ant vieno kito. Tada irgi praleidau pro tape atseit mašiną, bet virtualų. Ten. Ok, supratau. Tai vėlgi yra toks smagus priimas prie to. Vėlgi jo, kur sako, kad na, kebrakai, kurie gali ginčytis ten kai anksčiau, tarkim, ginčydavosi, kad CD kokybė ten ar panašiai, dabar kažkaip to jau nebėra. Ypač turbūt po tokių beatmakerių ten turbūt kaip Dilla arba tas pats tas Burial, tai, kur samplindavo net tiesiog YouTube'o video. Tai va. Okay, tai apie tą, ką pasakai, tai mes, manau, galim ir paklausyti, kad žmonės įsivaizduotų daugmaž apie kokį mes beat tape'ą kalbam. Tai yra While I'm Still 22 mixtape, tai yra Jonas Drėma, kuris šiandieną čia pas mūsų svečiuose. Ir jo kūrinys Just A Bit of Love kartu su Daiva ir Giedriu Minaku, kuris beje prieš porą mėnesių svečiavosi pas mus. Ir mes vėlgi skiriame labai daug pašnekesių bei klausimusi tos jazz hop muzikos, jeigu ją galima tai paklausyti. Tai klausimės Jonas Drėma ir jo kūrinys iš mixtape'o While I'm Still 22. Mūsų svečias Jonas Drėma, kuris, na, mes kalbėjomės apie jo mixtape While I'm Still 22, bet tavo, kaip sakant, sąsaja vat, su beatmakingu kažkaip vis tiek nusikelia kažkiek tai ir į koncertinę turbūt erdvę. Prieš savaitę praeitą savaitę turėjai koncertą Jazz Cellar klube, tai turbūt vienintelis toks garsiausias arba žinomiausias turbūt džiazo klubas Lietuvoje. Vienintelis, ar ne? Nes vat, dar su Naku šnekėjom ir aš vat, kažkaip vat, to neužfiksavau. Tai kaip be būtų, ten jie priima, kaip mačiau, na, turi begalės koncertų, priima jaunimą, senimą. Kaip reaguoja žmonės būtent į tavo tokį, aš sakyčiau, šiuolaikišką, naujovišką skambesį? Nežinau, iš tikrųjų, gal kai bukinau aš koncertą, iš manęs tikėjosi, kad bus toks, kaip čia pasakyti, labiau tiesiog vakarėlis, gal. Nu, okay. Kad ne tiek bus gal kažkaip sofistikuota, nes nu, gal yra toks įsivaizdavimas, kad džiazo muzika yra labai intelektuali, o jeigu yra bytai ten ir grūvai, tai tokia visiškai, žinai, okay, tai vėlgi jau jie įsivaizdavo tave savotišką, na, aš negaliu sakyti, nenoriu sakyti revoliucionierių, bet jau kitaip mato tave kaip po kitokį džiazistą. Jo, bet toks buvo, gal kažkiek nepasitikėjimo jaučiau, bet manau, kad viskas pavyko. O šiaip publika tai labai gerai reagavo. Tai prasme, aš net nesitikėjau, kad taip tiks ir patiks, nes publika buvo labai įvairi. Buvo amžiaus labai didelis irgi diapazonas. Daug labai jaunų žmonių, daug tokios publikos, kuri matosi, kad eina į Jazz Cellar tikėdamėsi džiazą paklausyti, gal labiau tokio tradiciškesnio. Ir jiem irgi patiko, tai man tas labai irgi labai įkvėpė tas faktas. Kad žmonės įsivaizduotų, tai buvo tavo Cabin Sessions koncertas, kuriame buvo buvai tu, buvo Giedrius Nakas, Domas Aleksa. Domas Aleksa, Alvydas Mačiulskas, Sensei Kanas. Čia iš Kimono. Iš Kimono. Iš Kimono, ir Cherry on Top. Jo, ir Cherry buvo vakaro
Star. Star. Yeah. Taip, tai... Kaip... Ai, ir featuring buvo dar atlikėjęs Mindaugas Vadoklis Trimitininkas. Tie, kas nežinote, Mindaugas Vadoklis yra nusifilmavęs Uzi klipės Tukačius. Tai va, tai čia irgi savotiška repo legenda. Mindė, girdi mane, linkėjimai tau. Linkėjimai. Didžiausi linkėjimai. Labai džiugu ir iš tiesų man, mes jau čia šiek tiek paliudėjom, kad negalėjau aš būti šiame koncerte, nors labai norėjau ir jau ir planavau, nors neteisingai planavau. Tavo atveju šitie koncertai, ar jie galėtų kartotis dažniau. Aš suprantu, tai yra vienas klubas, galbūt jie nenorėtų per dažnai daryti kažkokios tai grupės ir projekto koncertus, tačiau aš norėčiau, tarkim, kad tas va, džiazo, galbūt ir va, hip-hopo sąsaja būtų dažnesnė. Ar įmanomas toks dalykas, kaip manai? Šiaip, su jau, mūsų bendruomenė, va, ką tu matai džiaselėje. Šiaip buvo visiškas soldautas ir dar trūko bilietų ir ten neįleido žmonių, tiesiog tai... Iš karto reikėjo antrą koncertą organizuoti, kitą dieną. Jau turit, okay, atsiprašau, aš tavo į mikrofoną neįjungiau, tai jeigu ką drąsiai kalbėk. Tai jau ir suplanavom jau okay. Ir kitą koncertą iš tikrųjų. Yes, kada jisai bus, iš karto, kad netėm gumos. Kada jisai bus? Dar anonsinsim. Nu, bet bus tams. Jo, bus didesnė erdvė, pereisim. Ok. Tai va, o kad visi tilptų. Yeah. Nice. Okay. O čia greit, negreit. Kitų metų. Pradžioj. Pačioj pradžioj. Labai fain, mano gimtainis. Greit. Žinau, kur galėsiu pripartinti. Na va. Ok, Jonas Drėma, tavo na, va, pseudonimas, kuris šiuo atveju aš galbūt vėlgi taip kurį laiką dabar įsivaizdavau tavo kaip alter ego ir panašiai, nors tai yra vienas žmogus. Kaip tu, vat, sukūręs tokį mixtape'ą, vėlgi aš nebijau, tu nori turbūt, kad ta muzika sklistų toliau kažkurį pasaulį. Mhm. Kodėl jis yra toks instrumentinis? Vat, tarkim, yra džiaselė, yra koncertas, jūs kviečia, tu kvietiesi čia ir ant top, bet vėlgi muzikoje yra labai mažai vokalo. Netgi tavo praeitame EP, man atrodo, tik tai du gabalai buvo su vokalistu. Trys iš šešių. Ja. Tai ar nemanai, kad galbūt kažkoks Lietuvos talentas galėtų tau balsu padėti toliau verštis į Europą? Tarkim. Ne, tai tas mixtape'as / beat tape'as, jis ir yra toks leidinys, kur ant kurio galima įsivaizduoti vokalą. Tai, pavyzdžiui, per... O, jo, labai. ir toks ir siekis ir buvo. Tai mes per koncertą mano, tai, ta prasme, juos ir naudojam tuos gabalus kaip instrumentalus rapai. Okay. Ir čia ir pavyzdžiui, Just a Bit of Love, kurį dabar klausėme, tai čia ir pasirašė šiek tiek lyriksų, ant kito Buckwheat and Cadow freestylino ir gavosi toks kaip grupė atlieka pusiau kaip didžiaus funkcija gal, kuri leidžia išbyti teipo kūrinius. Okay. O čia ir rap, okay. Ir toks man labai patinka priėjimas. Nes stengiasi groti kuo panašiau, nu, ne tai, kad kuo panašiau ten natai natą, bet išgauti tą samplintos muziikos nuotaiką ir garsą. Ir tas labai šiaip yra smagus experience'as. Nes pavyzdžiui, Just a Bit of Love būgnai yra nuolat besikartojantis jų drumbreak'as toks vienas. Tai aš, pavyzdžiui, visą dainą, kai grojom gyvai, aš tą patį drumbreaką kiekvieną kartą lygiai taip pat pagrodavau. Oje, tai ir... buvo grinai lupso principu, nu, iš tikrųjų, nusižengiant džiazo kanonom, ir panašiai, turbūt taip. Ir aš labai skatinu grupę, kad, nu, būtent tose gabalose, kad jie taip stengtųsi mąstyti, lyg samplintų, lyg lupintų. Ir Alvydas, pavyzdžiui, iš samplerio irgi leido labai daug medžiagos grinai originalių garsų iš įrašo. Tai, nu, buvo, iš tiesų, aš labai gerai prisimenu dar nuo Brass Bastards laikų, kai mes Gatvės lygoje turėdavom jos svečiuose, Alvydo tie klavišai ir sampleris viename būdavo kažkas tikrai smagaus, netgi YouTube video iki šiol išlikė, kur galima matyti, kad tai jam leidžia puikiai
turėti tą, kaip sakyti, tą vat, semplinimo, tą lupsinimo vaibą ir panašiai. Ja. Ir tai gyvai pasiskamba puikiai. Aš iš tiesų labai norėjau pakomentuoti po vieną iš nuotraukų, kad buvo dėta nuotrauka tavo playlistas, to, būtent Cabin Sessions su parašais visų, ir aš labai norėjau parašyti, kodėl tik 10 gabalų. Po to pagalvojau, galbūt, kadangi tai džiazo koncertas, tie gabalai gali būti ir po 10 minučių vienas gabalas ir panašiai. Kodėl 10 gabalų atrodo, kad na, jūs galėtumėte ten groti ir groti, ir galėtų būti ten 15-20? Jo, nu, pats pavadinimas Cabin Sessions sufleruoja, kad čia gal nėra tipo cabin show, kur ateini į koncertą ir mes pagrojam dainas iš albumo. Cabin show yra būtent vat, apibūdinimas to jau tokio tikrojo koncerto, sessions, kažkiek sumažinus. Ne, viskas ok, man šiaip įdomus, aš labai mėgstu konceptualų dalyką ir vėlgi galbūt aš nežinau kažkokių žodžių reikšmės. Ne, ne, aš šiau tik kaip pavyzdį pasakiau. Okay. Ta prasme, nu, jeigu būtų konkrečiai koncerto formatas, tai aišku, būtų, manau, daugiau kūrinių, bet šiuo metu manęs gal nelabai tas domina. O sessions tai toks sufliruoja, kad daugiau gal laisvės muzikantam, daugiau vietos jiem pagroti. Tai, pavyzdžiui, beveik ant kiekvieno gabalo koncerte grojo kažkas po solo, lupinam ilgiau negu originalas ir toks kaip ir laisvas prieimas prie muzikos, bet daug kur išlaikant tą semplinimą, lupinimą estetiką. Ir aš manau, toks gavosi labai, labai gražus miksas džiazo koncepto, džiazo koncerto konceptas, kur formos yra susitariamos koncerto metu vos, ne. A, okay. Bet pati estetika yra gana tvarkinga, Ir pats vaibas yra toks grinai hip-hopo. Okay, okay. Tai dėl to nedaug gabalų. Aišku, programos truputį gal trūko, kad būtų 2 po 45 minutės. Man atrodo, buvo tram 5 ir kem kažkiek. Okay. Bet aš kažkaip nenorėjau per jėgą pridėti dar programos, kuri organiškai nelabai limpa. Tai tas yra labai, manau, teisingai. Šiaip pirmas koncertas, tai aš manau, kad truputį mažiau medžiagos nieko baisaus buvo. Kodėl tik pirmas koncertas? Tave galima matyti vat, grupėse, kur tu jose groji, komponuoji ir panašiai. Kodėl tik dabar nutarėjai žengti taip vat, sceną? Nu, aišku, labai gerai pasakai, kad iš tikrųjų jaudinaisi ir tai šiek tiek išgyvenai tą koncertą. Kodėl tai yra tik dabar? Nes tai galėjo būti anksčiau, prieš metus, kaip jūs atėjai savo IP. Aš kažkaip labai atidėliojau. Iš pradžių man atrodo, kai tik pirmą kartą jau gavau pasiūlymą pagroti, nepamenu dabar kur. Man atrodo, Giedrius Nakas buvo išvažiavęs į Ameriką tuo metu įrašinė albumą. Ir aš kažkaip labai norėjau, kad jis grotų, nes jis, kadangi ir įrašinės kartu pas mane buvo, tai ir šiaip jis tikrai labai gerai supranta tą visą bendrą džiazo ir repą estetiką, džiazo hip-hopą. Ir aš kažkaip nelabai gal susigalvau, kokį kitą pianistą paimti. Okay. Tai va tada pralaukiau, tada aš kažkaip turėjau ilgą labai laikotarpį, kai buvo tiesiog užbukinta pas mane labai daug koncertų su kitais tiesiog muzikantais atlikėjais, tai nelabai buvo laiko ruoštis. Žodžiu, ir kažkaip tas išsitempė į labai ilgą laiko tarpą, metus su trupučiu. Tai va, tai ištumai. Jau sakėt, jau numatytas koncertas, okei, okay, tai atsiemu žodžius, viskas okei. Okay. Jo, ir tiesiog, aš gal... Tą pirmą žingsnį žengti, aš dėlsiau kažkaip, gal truputį ieškojau kažkokių atmazų. Okei, okay, tai aš iš tiesų labai viliuos, kad šis praeito penktadienio koncertas tau bus, na, stiprus žingsnis toliau žengti, toliau. Ne, tai surepetuoti dabar. Ten viskas. Ir tam, kad tiesiog įsivaizduot viso šiek tiek to grūvo, tai yra vienas iš tavo kūrinių, pavadinimu Brownie kartu su Cherry on Top. Mes pasiklausom ir dar trumpam grįšim pokalbį būtent apie tavo ir hip-hopo, galbūt, kas tave labiausiai imponuoja hip-hopo muzikai. Ir pasiklausom vieną vat, iš kūrinių, kuris būtent buvo iš čia buvo iš Cabin in the Woods, beje, EP. Prieš metus mes šnekėjome apie tai, pasiklausome, kaip tai skamba.
Norėjau vat ir pasiteirauti, kas esi vat, jo, tavo Valams still 22, tau 22. Jau 23. Jau 23, jo, okay. Kas, vėlgi, tau esant vat, 22-23 metų hip-hopas imponuoja bent jau vat, kažkiek, jeigu, aišku, kvietiesi į koncertą reperio tau akomponuoti, taigi turi vis tiek kažkokią trauką link repo, link hip-hopo. Kas tave imponuoja asmeniškai iš, na, tarkim, šiomis dienomis? Šiaip gal mano, kadangi aš mano kaip ir susipažinimas su hip-hopo muzika buvo per tą kaip ir saulinį, nejau saulinį hip-hopą, ten D'Angelo, Erika Badu, gal The Roots, Tribe Called Quest, J. Dilla ir Slum Village, ten nu, visas tas 90s gerasis senasis hip-hopas. Okay. Vis dar tai yra tau... Ne, turiu meni, kadangi tas yra kaip man ir vienas tokių kaip ir gateways į hip-hopo visą pasaulį, tai man šiaip visa muzika, kuri turi kažkokią va tokią kūrybingą out of the box estetiką, gal kažkaip funkinę šiek tiek, kuri turi soulą daug muzikos. Tai nežinau, pavyzdžiui, man Kendrick Lamaro fazė buvo labai didelė. Okay. Kam jis nebuvo, man atrodo. Nu, jo, okay. Iš tikrųjų, jo. Tai, pavyzdžiui, The Pimp a Butterfly, tai iš viso man buvo wow, nes... Jo, čia man buvo tas lūžio momentas, kai Good Boy, Bad City, tai galbūt man, iki šiol tai nėra mano klausomas albumas, bet jo, Pimp a Butterfly. Man kaip tik aš Good Kid, Mad City buvau perklausęs anksčiau, bet kai The Pimp a Butterfly perklausiau, aš kažkaip pirmą kartą pradėjau kažkaip diginti, ką Kendrickas iš tikrųjų nori pasakyti. Okay, ir po to aš grįžau prie Good Kid, Mad City ir man šiuo metu net jis labiau patinka, aš daugiau. Tai, jo, bet The Pimp a Butterfly, tai aš manau yra revoliucionarus albumas, nes jis featurina tiesiog visus, beveik visus geriausius šio laikinės kartos džiazo ir tos visos džiaz hip-hop scenos atlikėjus, muzikantus. Ir kažkaip nėra kažkokio jausmo, kad čia džiazmenai darė kažką, čia tipo hip-hopo produceriai, ir nėra jokios ribos tarp to. Labai girdisi, kad vieni žino, ką kiti daro, ir toks visiškai organiškas. Jo, visumo, jeigu paimti albumą kaip tokį, jisai neturi kažkokių taip pavienių dalykų, jis visumo savyje yra tokia didelė masė, kaip aš galėčiau pasakyti, kurią turi, nu, tiesiog visas suvalgyti nuo pradžių iki galo, ten negali galbūt išskirti kažkurio tai vat vieno dalyko, ir man tas irgi labiausiai turbūt patiko, kur tu klausai ir tu nori klausyti toliau. Taip. Tiesiog negali labai jau ten atsitraukti, ir tai nėra albumas, kuris gali būti foninė muzika namie, kažkas tokio panašaus. Okay, dar užsiminėjai, kadangi vėlgi vat, paminėjai Kendrick Lamarą, mes šiek tiek šnekėjomės apie Mick Jenkins, kokie dar yra kiti atlikėjai, kurie tau galbūt yra prie širdies. Anderson .Paak labai man patinka. Jau nuo pat jo... Okay, naujas dabar turėjo išėjo. Jo, Oxnard išėjo labai neseniai. Visai neseniai, prieš savaitę. Jo, okay, jo, tai vat, ko dar man neteko klausyti. Tai vat... Jo, truputį kitoks nei jo ankstesni, bet ir featurina tarp kitko Chris Daddy Dave, kurį paminėjau interviu pradžioj. Jo, būtent apie jo mixtape albumą. Ten šiaip wow, įrašė gerų dalykų. Nežinau, pats Mick Jenkins irgi, aš iš tikrųjų neseniai pradėjau klausyti prieš apie jį sužinau gal seniau, prieš porą, tris metus. Tai Vilniuje nebuvai koncerte? Ne. Okay, aš irgi labai liūdžiu, dėja negalėjau, bet okay.
Jo, gaila. Na, ką padarysi. Ir dar išmanas užsiminė apie vieną vardą tokį pakankamai, na, dažnai kalbama apie jį pastaruoju metu, tai būtent Mac Miller, kuris dėja vasaros pabaigoj, na, pasitraukė šio pasaulio ir visai dar neperseniausiai buvo jam suorganizuotas koncertas. Koncertas jo, nu, tipsio, jo muzikai atminti. Tavo vėlgi, vat, išmanas išdavė tą pastatą, tu irgi turi kažkokį tai bendrą sąsąją su juo. Žodžiu, koncerte mano, mes po paskutinio gabalo pagrojom dar Mac Miller'o What's the Use. Tokį kaip tributą Mac'ui. Įrašas gal yra? Jo, šiaip. Būtų smagu išgirsti, jo, okay. Tai va, ir šiaip man Mac'as kažkaip labai įkvėpė. Kai aš atradau jį, irgi prieš kokius ten 3-4 metus, man atrodo, gal net, jo, 2012 kokiais gal net, žodžiu. Ir šiaip jis irgi toks labai atviras, įvairiam stiliam buvo bičias. Jis labai daug feature'ų darė su džiazo muzikantais, su kitais reperiais, pavyzdžiui, ten su tuo pačiu Anderson .Paak. Ir, nežinau, man kažkaip jis labai gerą message'ą su savim nešė. Aš turiu, iš tikrųjų, mano nuomonė, kaip sakant, aš ne tik, kad mano nuomonė, aš tiesiog turiu tokią liūdną patirtį su jo, nes man teko būti jo dviejose koncertuose ir jie abu man nepatiko. Tiesiog. Bet kaip bebūtų, aš jokių būdų netimu iš jo talento, man patinka jo muzika, man patinka, man ne viskas patinka, bet yra kas labai patinka, tarkim taip. Man irgi iš tikrųjų. Taip va, ir kadangi jos yra labai daug, aš manau, kiekvienas gali surasti kažką savo jo muziką ir iš tikrųjų jo talento netims. Ir tada pabaigai yra klausimas iš vieno iš mūsų klausytojų, tai ar turi kažkokio tai vis tiek noro, kad tavo muzika būtų apie pavidalintą, tarkim, plokštelę. Arba bent jau kompaktiniam diskiam. Bet, nu, plokštelė turbūt, kadangi Liutauras turi plokštelę, Nakas turi plokštelę. Bet kai čia džiazmenai. Džiazmenai, nu, tai aš manau tavo, na, anyway, ar turi kažkokių tai galbūt planų arba norų kažką? Taip, norų tai tikrai. Planų dabar mastau, bet dar nepradėtas procesas, bet aš labai norėčiau išleisti EP savo plokštelėje. Tikrai diskų neleisiu, nes diskai jau mirė. Aišku, mašinai. EP tą, kurį prieš metus mes šnekėjome. Jo. Labai būtų puikus dalykas, ypač, kad EP labai gražiai ir geros kokybės telpa į vieną plokštelę. Taip. Ir aš galvoju, arba ten bonus track'ą įdėt į vinilinę versiją, arba perdaryt paskutinį gabalą, kuris turėjo originaliai būt iš tikrųjų daina, bet aš nespėjau, tokia vokalistė Alina Engibarian, mes buvom kaip ir susitarę įrašyt, bet aš nespėjau ją išsiųsti demo failų ir jį tada išvažiavo į New York'ą gyvent ir jos labai iššovė karjerą. Okay. Tai taip labai pramisinau gerą galimybę. Tai aš laikau kumščius, kad ta galimybė vis tiek dar nesudegtų ir liktų įmanoma ir aišku tos plokštelės aš ir pas turbūt asmeniškai labai laukčiau. Tai mėly klausytojai, mes visą šią valandą kalbėjomės ir klausėmės muzikos nuo Jono Drėmos. Jo mixtape'ų mes pasidalinsime netrukus ir mūsų profilyje Facebook'e. Tai yra While I'm Still 22 mixtape'as. Mes šią valandą kalbėjomės ir apie hip-hopą, ir apie džiazą. Ir manau, mes kars nuo karto vis tiek sugrįšime su tais pokalbės, nes ta muzika yra puikiai ir smagi. Ačiū tau labai, kad atvarėjai pas mus. Ačiū tau. Pasidalinai ir aišku, skyriai laiko, vis dėlto mes tą muziką, na, su kuria tu turi šiek tiek, kaip girdėjome, šiek tiek įtakos ir sąsų ir turbūt tas smagu. Taigi visi tie, kas klausėtės ir žiūrėjote mus per Facebook, ačiū jums labai, su jumis buvo Jonas Drėma, mes grojame valandinį džinglą ir iškart po jo dar vienas Jono kūrinys.